Linkiu, kad tarnybos metais prie Vatikano būtų jums proga brandinti savo tikėjimą, sakė popiežius priėmęs Italijos policijos inspektorato prie Vatikano darbuotojus. Tikėjimas tai brangus lobis, kurį gavote iš savo šeimų ir kurį esate pašaukti perduoti savo vaikams. Svarbu atrasti Evangelijos žinę ir priimti ją į savo sąžinės ir į kasdienį gyvenimą, paversti ją drąsiu Dievo meilės liudijimu savo aplinkoje, taip pat ir darbe.